Vieną vos suradau, kai kišau iš šabakštynus kažkur, tai jau maniau, kad neberasiu. Va, šitam daugiausia. Tai dar traukdama, ištraukęs pamačiau, kad dar 4 ant dugno liko ropinėti.
keli iš galingesnių. Jau su jais reikia atsargiau. Pabuvau apie 2,5 valandos. Daugmaž. Ir šiek tiek susirinko. Gal bent 20 vienetų, net neskaičiau. Manau, jeigu palik nakčiai, gal ir daugiau būtų prilystų. Va, toks apsilankymas prie Žeimenos. Kažkur tai prie Pabradės.